Šį rudenį atsinaujinusi, išsiplėtusi ir tapusi ligoninę, Baltijos Amerikos klinika atveria duris ir tiems, kas dėl sveikatos pablogėjimo renkasi gydymą privačioje ligoninėje. Kainos už paslaugas nėra didelės. 3-5 lovadieniai, ko gero, tai yra tas vidurkis, apie kurį sviruojame. Nes žmogus ant pačio blogumo, sakykime, peršalęs jisai, tai kol gauna antibiotikus į vieną, kol jam lašina, kol jam sunku kvėpuoti, dar jisai būna čia. Bet kai tik tai šiek tiek pagerėjo, kad jau gali taikyti, nu, galima taikyti jam ambulatorinį gydymą, jie visi keliauja į namus. Taip, kad ta trukmė gydymo yra nuo paciento būklės priklausanti. Kad 150 litų dideliai daliai Lietuvos žmonių turėtų netrodyti baisi kaina, ypač kai to reikalauja sveikata. Prisiminkim visi, sveikata brangiausias turtas. Baltijos Amerikos klinikoje siūlomos visos efektyviausios, saugiausios ir moderniausios gydymo priemonės. Pacientai, kurie patyrė kokia čia gydymo kokybė, rimčiau susirgę, nerizikuoja gydytis namuose. Mūsų klinikos pacientai, mano pacientai, kurie tarkime nekartą jau yra gydyti stacionaro sąlygomis, jie visada jau patys atėjo į kabinetą ir siūlosi ir vos galima tarkėti, kad net prašo stacionarinio gydymo, nes yra patyrę tą efektyvumą, koks tai yra atsakas, tarkime, gydymo, kai mes statome, aišku, intraveninį infuzinę terapiją, kažkokius paskirimus, vaistus, kurie yra injekuojami tiesiai į veną, tiesiai patenka į kraują, yra aplenkiama daugybė kitų organų galimų, tarkim, šitame vaistų patekimo kelyje. Ir, žinoma, yra vien jau tas režimas teisingas, kad pacientas yra lovos režime, kad jis gauna visą kitą būtiną pagalbą, tarkim, kalbant ir apie reabilitacinį sveikatą gražinantį gydymą, kuomet galim pasiūlyti visas kineziterapijos paslaugas, reabilitaciją, fizioterapiją, nes turime atskirą skyrių ir gydytoją, kuri, tarkime, dirba ir rūpinasi pacientais jų sveikimo periodu. Manyčiau, kad tai yra tikrai labai plataus profilio pagalba. Nežinau, ar namuose, tarkim, galima kokybiškai ir efektyviai, tarkim, pasidaryti tam tikrų vaistų inhaliaciją, tarkime, su deguonimi, kuri yra būtina kai kuriamis formomis bronchito arba plaučių uždegimo sergant. Stacionare žmonės neretai pirmiausia tai gulasi dėl to, kad yra kvepavimo sistemos ligos arba peršalimai arba plaučių uždegimai, gali būti ūmus sunkus bronchitas ir šalia terapinio gydymo vaistais labai gali padėti sutrumpinti sirgimo laiką ir grįžimo tą greitį į kasdienį gyvenimą būtent reabilitacijos priemonės. Tai būtų vibracinis krūtinės ląstos masažas, kuris labai palengvina atsikosimą ir pagreitina išsivalymą, kad vėl atsistatytų normali ventiliacija. O taip pat inhaliacijos, kurios drėgnina kosulį, drėkina bronchų gleives ir dėl to taip pat tas išsivalymas pagreitėja. Apskritai, stacionaras tai yra, reiškia, tokia vieta, kur žmogus turi praleisti 24 valandas. Tai realiai stacionarinės pagalbos ligoniui reikia tada, kada jam medicinė priežiūra reikalinga ilgiau negu 6 valandas per dieną, arba daugiau negu 6 valandas per dieną. Tai yra ligoniai, kuriems reikia lašinti vaistus, kuriems reikia stebėti kažkokius tai gyvybinius rodiklius, sekti ten, kiek jie išgeria, kiek jie pasišlapina, daryti tyrimus, sakysim, kiekvieną dieną, arba tiems, žodžiu, tiems, kuriems yra reikalinga medicininė priežiūra keletą valandų per dieną. Ir jie nebūtinai turi būti, na, reanimaciniai. Tai pirmoji eilė tie ligoniai, kuriuos užklupo ūmios ligos. Na, pavyzdžiui, kad ir gripas banaliausias. Žmogus karščiuoja nuo 2 iki 5 dienų. Gali karščiuoti aukštai.
iki 40. Jam gali reikėti, jis gali per tą laiką dehidruotis, jam gali reikėti kažkokių tai intervencijų, gali reikėti palašinti, gali reikėti dar kažko tai. Kartais jam užtenka 1-2 paras pabūti stacionare, kad toliau jisai galėtų tęsti ambulatorinį gydymą. Lygiai tas pats žmonėms, kurie, pavyzdžiui, serga plaučių uždegimu. Jam gali reikėti kelias paras pabūti stacionare, kol jo būklė stabilizuojasi. Iš tikrųjų, pas mus yra labai gera slauga, yra, seselės turi santykinai žymiai mažiau ligonių, negu kad mūsų įprastose valdiškose tose gydymo įstaigose. Ir žmonėm, kurie nori to truputį didesnio komforto, tai tikrai mes turim ką pasiūlyti. Tiek vaikai, tiek suaugę, nusivėmę, nusividurevę, jaučiasi itin blogai. Jiems kartais vieną dieną, kartais dvi dienas reikalinga, ta vadinama, infuzinė terapija. Mes tikrai galim padėti, mokam padėti ir galim būti labai efektyvūs šitoj vietoj. Turim praktiškai visus terapinių specialybių gydytojus ir pulmonologus, ir gastroenterologus, ir kardiologus aukščiausio lygio. Taip kad praktiškai, aš jau nekalbu apie chirurgus ir akušerius, ginekologus, bet praktiškai mes galim daug problemų padėti, išspręsti greitai, efektyviai ir labai komfortiškai. Atmosfera Baltijos Amerikos klinikoje nuteikia maloniai ir raminančiai. Palatos įrengtos patogiai, greičiau primena jaukų viešbutį nei gydymo įstaigą. Visur dvelkia švara ir ramybė. Funkcinės lovos pritaikytos kardiologiniams ir pulmonologiniams ligoniams. Šiuolaikiškai sutvarkyti sanitariniai mazgai, modernus televizoriai. Personalas – tik profesionalus, savo darbą mylintys medikai, bendraujantys ir užsienio kalbomis. Ūmiomis ligomis serga ir jau daug rimtų ligų turintys žmonės. Jų slauga namuose yra ne tik sunki, bet ir rizikinga. Yra tokių pacientų, kurie turi ten, tarkime, 10 lėtinių ligų, tai iš tikrųjų kartais galbūt šeimos nariams yra ir per sunki ta priežiūra namuose, o kartais trūksta elementaraus medicininio išprusimo, medicininių žinių, kad būtų galima profesionaliai tokį žmogų prižiūrėti, ypač jeigu tai yra senyvo amžiaus žmogus. Tai mes tokią praktiką turime ir tokį pacientą esame turėję ne vieną, tikrai ne vieną mėnesį išgulėję žmonės. Į Baltijos Amerikos kliniką, kuri įsikūrusi Vilniuje, Nemenčinės plente 54A, patenkama nesudėtingai. Na, o lovadienio kaina 150 litų atitinka realybę, komfortą ir čia sugražinama sveikatą.